Sveiki, Timas klausia laidos žiūrovai. Šios laidos metu domėsimės, kuo kūrybiškumas yra svarbus jaunimui ir apie kūrybinę laisvę mums pakalbės Laura Pečkauskaitė. Labas, Laura. Labas, Timai. Taigi pradėkime nuo to, kur save išreiški kūryboje. Tai visų pirma, manau, kad kūryba tai nėra vien tik kažkokia veikla, tai gyvenimo būdas be jokių ribų. Ir kuriu aš grodama įvairiais instrumentais, būgnais, gitara, pianinu, kai kurių gebėjimus tobulinu kartu su mokytojų pagalba, kai kuriuos bandau įvaldyti pati, gal taip ir sunkiau ir ilgiau užtrunka, bet man pats procesas įdomesnis. Tada, kadangi bendrauju su žodžiais, tai kuriu poeziją. Tikriausiai mano pats mėgstamiausias eilėraštis būtų Braškių uogienė, apie tai, kaip būdama maža kartu su močiute viriau braškių uogienę. Ir nors dabar po šitiek metų ir aš, ir močiutė, ir visas pasaulis esame pasikeitę, tas braškių uogienės skonis išlieka tas pats. Taip pat tapau, piešiu. Ir įdomus faktas, kad aš jau nebeturiu kur dėti namuose drobių. Ir tai jau darosi rimta problema, todėl netaip pavykusius arba tiesiog senesnius piešinius man tenka dėti po lubomis. Tai pilni namai drobių. Tada dar anksčiau vaidindavau, tas man davė labai daug pasitikėjimo ir patirties scenoje. Daugumą šitų veiklų aš atradau karantino metu, kuomet, manau, ne tik aš, bet ir dauguma žmonių ieškojo būdų, kaip realizuoti save. Pagrindinė jau vieta, kur aš visiškai pasileidžiu plaukus, tai yra dainavimas ir dainų kūryba. Ir mane kuo toliau, tuo labiau visas šitas procesas įtraukia. Aišku, yra dar begalė veiklų, kuriom tikrai norėčiau užsiimti. Pavyzdžiui, labai norėčiau lankyti sportinius šokius, man labai gražu. Bet aš tiesiog jau fiziškai nespėju ir dienoj nelieka tiesiog laiko, o kartais ir jėgų. Tai kaip suprantu, tikrai esi kūrybiška asmenybė. Na, tikriausiai, jeigu buvau pakviesta į podcastą apie kūrybą, tai tikriausiai esu kūrybiška asmenybė. Taip, o kokio amžiaus būdama pradėjai kurti ir kaip ta kūryba atsirado tavo gyvenime? Muzika visada buvo mano gyvenime ir patys gražiausi atsiminimai atkeliauja iš vaikystės, kai kartu su mama dainuodavom lopšines, grodavom žaisliniu pianinu, rengdavom koncertus žaislams. Apie tai papasakosiu šiek tiek plačiau, nes manau įdomi istorija. Tai susisodindavau žaislus ant sofos, visai kaip čia, va čia stovėdavo žaislai, pasileisdavau vaikiškų dainelių albumus, pasimdavau žaislinį mikrofoną ir koncertuodavau. Tai va taip įdomiai buvo. O labiau, jau rimčiau kūrybą pradėjau užsiimti maždaug 5 klasėje, kai sukūriau savo pirmąją dainą apie pirmąją simpatiją. Ir va taip prasidėjo mano visas tas kūrybinis kelias. Mane sužavėjo visas tas procesas, man labai patiko tas pasididžiavimo jausmas, kad ir aš galiu kažką sukurti savo ir kažką kitokio. Ir kadangi esu žmogus, kuriam labai patinka dėmesys, tai man patiko už visas tas kūrybinės veiklas, kuo toliau, tuo daugiau to dėmesio gauti. Tai va. Tai kas tave paskatino eiti to kūrybiniu keliu? Tai sakyčiau, kad mama, nes pirmieji muzikiniai žingsniai buvo mamos dėka. Tai tikriausiai net nereikėtų klausti, ar jauti palaikymą iš artimųjų, nes, kaip suprantu, tikrai pas tave kūrybos netrūksta. Tikrai ne, ir šeima yra mano didžiausia parama, ramstis, į kurį aš visada galiu atsiremti. Ir be šeimos būtų labai sunku kartais ištverti visas tas neigiamas emocijas, visas tas dienas, kai atrodo, tu esi nieko vertas ir nieko nesugebi. Ir tikrai dėkoju likimui, kad aš turiu tokią nuostabią šeimą, kurie man yra ne tik šeimos nariai, bet ir draugai.
Tai dabar pereikime prie tos tavo kūrybos. Kokie jausmai ir išgyvenimai atsispindi tavo kūryboje? Žinok, Timai, visas jausmų spektras būdingas kiekvienam žmogui. Nuo meilės ir susižavėjimo iki skausmo ir liūdėsio, nuo nepasitikėjimo savimi arba neapykanto šiam pasauliui. Visą tai, ką sudedu į savo kūrybą, yra man labai artima ir jautru. Ir todėl kartais prireikia nemažai drąsos, norint tuo dalintis pasauliu. O ar būna dienų, kai nesijauti gerai, kad tai visą darai? Ir kas būna tuomet? Ką jauti? Žinai, tokių dienų gal būna netgi daugiau negu tų pozityvių dienų. Nes labai dažnai jaučiuosi, lyg esu kažko neverta, kad kiti daugiau už mane daro, kad aš esu ne visa vertė ir taip toliau. Bet kažkaip visada randu išeitį iš to. Kartais iš visų tų neigiamų emocijų man pavyksta sukurti labai gražią dainą arba eilėraštį. Ir va toks tas kūrėjo gyvenimas iš tikrųjų. Sunku, bet aš nieką nekeičiau to pasididžiavimo ir pasitikėjimo jausmo, kai tavo kūrinys atitinka ne tik tavo išsikeltus standartus, bet sujaudina ir aplinkinius žmonės. Ir manau, štai šitas dalykas ir skatina judėti į priekį ir nepasiduoti toms neigiamoms emocijoms. O ar džiaugiesi ir esi patenkinta savo kūrybą, kuria užsiimi šiuo metu ir kodėl? Manau, kad nėra nei vieno kūrėjo, visai nesvarbu, koks sėkmingas ir pripažintas jis būtų, kuris būtų absoliučiai savimi patenkintas. Taip ir man, jau sakiau, būna tų dienų, kai atrodo, tu nieko vertas, tavo kūryba nesąmonė, kad tik tuščiai iššvaistau laiką, bet kažkaip praeina kiek laiko ir gimsta tos naujos dainos iš tų neigiamų jausmų ir viskas būna kažkaip gerai. O tau pačiai kūryboje svarbiau procesas ar rezultatas? Manau, ir tas. Procesas atsveria rezultatą, rezultatas procesą. Nes be pačio proceso nebūtų rezultato. O be rezultato tikriausiai man asmeniškai būtų labai sunku judėti į priekį ir jausčiausi užsilikus vienoje vietoje. Man labai svarbu laukti iš žmonių to feedbacko, nes aš esu tiesiog žmogus, kuriam to reikia. Kaip manai, kokį vaidmenį kūryboje turi sėkmė? Manau, kad sėkmė mums padeda judėti į priekį, atsiranda daugiau motyvacijos tolimesniems darbams ir galbūt be sėkmės būtų sunku tobulėti, nes tobulėjimo procesas ir yra susijęs su sėkme, kad tau sekasi, kad tu eini į priekį. Tai va tos sėkmės tikrai kūrybiniam procese ir tobulėjime reikia. Dar paklausiu, o svarbiau sėkmė ar pats darbas įdėtas? Be darbo nebūtų sėkmės. Kaip sako, kad yra 95% darbo ir tik 5% talento. Tai manau, šitas dalykas viską ir nusako. Tai visai neseniai išleidai, kiek žinau, albumą Kisas, taip? Taip. Tai gal galėtum plačiau jį pristatyti, papasakoti, kaip gimė idėja, nuo ko viską pradėjai? Labai laukiau šito klausimo. Labai smagu dalinti savo mintimis ir idėjomis ir visų tuo procesu. O žiūroms labai smagu klausyti. Nes šis albumas yra kaip mano vaikas. Visos dainos, muzika, žodžiai, suvedimas yra tik mano vienos darbas. Ir gimė ta idėja visai netikėtai. Vasarą pradėjau dirbti su nauja programa ir pradėjau eksperimentuoti. Ir rudenį, rugsėjį, man atrodo, gimė pati pirmoji daina Kisas. Mane labai sužavėjo visas tas procesas, man labai patiko, aš buvau tokia savimi patenkinta, kad man pavyko tokį dalyką padaryti, kad aš ir įrašiau viską ir viską sukūriau. Ir užsivedžiau, užkabino mane tas dalykas. Ir
viskas mėnesį, man atrodo, va, tokiam tarpe vis gimdavau po vieną dainą. Ir be abejo, su kiekviena daina vis lengviau ir lengviau viskas darosi, nes jau priprantu prie pačios programos, išmokstu visas funkcijas ir parodau tas dainas savo draugam kai kuriem, sako Laura, čia žiauriai gerai, mes norim Spotify iš tų dainų, mes norim jų klausyti. Ir aš galvoju, gerai, gal reikia pabandyti, gal ką. Ir pabaigiau aš visas tas 6 dainas. Ir suprantu, kad albumui gal pirmam ir užtektų tų 6 dainų. Ir tada kyla klausimas, ką daryti su coveriu pačiu, kaip pavadinti tą visą albumą. Nu, tokie techniniai dalykėliai. Ir ta idėja nuotraukai visai netikėtai gimė. Turėjau namie segtuką su užrašukis, kurį galima matyti coverio nuotraukoje. Ir ta daina Kisas. Ir galvoju, turi būti pagrindinis akcentas. Tai esu labai patenkinta nuotraukos rezultatu. Ir taip įsisprendė ir albumo pavadinimo klausimas. Ir beliko tiesiog visos techninės dalys sukelti į YouTube, Spotify. Iš tikrųjų bijojau, kad vėl neįsikels į Spotify, nes viena pati viską darau. Ir nesu labai gera technikė. Todėl nebuvau tikra, ar ten man viskas pavyko, bet dabar džiaugiuosi, kad jau galima mano dainų klausyti ir Spotify, ir YouTube, ir Apple Music, žodžiu visur. Tai labai džiaugiuosi visu tuo. Ir tiesiog labai kviečiu visus žiūrovus paklausyti, nes mano albume sudėtas visas jausmų spektras, visi jausmai būdingi žmogui. Ir manau, kiekvienas jaunas žmogus tuose dainuose ras bent dalelę savęs. O pačias dainas kūrei daugiau savo ar kitiems parodyti savo kūrybą? Tai kaip šitas susijęs? Manau, visada kurdama turiu kažkokią viltį paleisti tą kūrinį į pasaulį, nes vis tiek man norisi tuo dalintis. Ir pirma daina, tikėjausi, kad pirma daina neišvys viešumos, bet su kiekviena nauja daina turėjau tą viziją, kad galbūt visa tai išaugs į albumą ir kad galbūt galėsiu visu tuo dalintis su žmonėmis. Nes man labai, kaip sakau, man patinka dėmesys ir dabar man, pavyzdžiui, labai smagu už visą tą albumą to dėmesio, noriu šiek tiek sulaukti. Ruošdamasis laidą iš tiesų pastebėjau, kad labai daug informacijos ir apskritai laiko įdedi į socialinius tinklus, taip? Taip. Tai ar juos skaitytum kaip kūrybinę formą? Taip, kodėlgi ne, nes aš vis tiek turiu sukurti pačią idėją nuotraukai, sukurti video, tarkim, kažkokį. Ir vis tiek aš turiu ieškoti tų kūrybinių idėjų, kažko naujo, kad ta reklama suveiktų. Nors galim kalbėti ir ne apie reklamas, vis tiek tu kiekvienai nuotraukai ieškai gražesnio kampo. Ir manau, kad visa tai ir sudaro tą kūrybinį procesą. Tai jeigu yra socialiniai tinklai, tai kaip visą laiką yra ir neigiami komentarai, visgi turim su tuo susitaikyti. Taip. Tai ar sulauki to vadinamo heito ir replikų ar komentarų, ar jos tave trikdo, ar kaip tu jas reaguoji, kaip su tuo susitvarkai? Kol kas tiesiai į akis dar nesusilaukusi kažkokio labai baisaus heito, bet žinau, kad už akių tikrai apie mane kalbama ir tai aš suprantu, kad tai yra tiesiog natūralu, nes žmogus eidamas į viešumą, jis tiesiog neišvengs to negatyvo. Bet taip, žinau, kad už akių kalba, žinau, kad žmonės manęs kai kurie nemėgsta, žinau, kad pavydi ir tai yra labai natūralu. Ir aš kažkaip visai to neimu į galvą, nes žinau, kad tai man nieko neduos, o geriau klausyti tų žmonių, kurie nori tau gero, kurie tau duoda patarimų, o ne tik peikia ir sako, kad tu niekam tikės.
Ir tiesiog reikia susitaikyti su tuo, kad jeigu tu kažką darai, tai daryk toliau, o į tuos neigiamus komentarus nežiūrėk ir nekreip dėmesio, nes jie nieko gero tau nesuteiks. Bet tikriausiai daugiau yra pozityvumo ir tikriausiai sulaukia daugiau pagirų. Kaip ir pasakyti, ne pagirų, bet tokių komplimentų, taip? Šiuo metu taip. Nes man ir pačiam labai patinka tavo kūryba, aš irgi perklausau tas dainas, 6, tai iš tiesų net negalėčiau išskirti, kuri daina man asmeniškai labiausiai patiko, bet tikrai sveikinu tavo kūrybą, nes tikrai labai atsispindi stiprios emocijos. Tai ar dar yra kokie nors žmonės, ar tikriausiai ar tave draugai motyvuoja? Taip, tai sakau, šitas albumas išvydo viešumą vien dėl to, kad mano draugai labai norėjo tų dainų klausyti viešai. Ir taip, didžiausio palaikymo laukiu arba iš draugų, arba iš šeimos. Akivaizdu, kad laiko tikriausiai turi labai mažai, nes kūrybinis kelias žinau, kad yra pas tave tikrai nemažas. Tai ar lieka laiko mokslams? Laukiau šito klausimo. Neturiu pasirinkimų. Privalo likti, nes kažkaip visada turėjau tą pareigos jausmą ir į mokyklą niekada nežiūrėjau atsainiai, nes iš tikrųjų niekada nežinai, ko gali ateityje prireikti. O kadangi daug veikiu, tai iš tikrųjų kuo daugiau veiki, tuo lengviau susiplanuoti visą tą laiką. Ir aišku, būna dienų, kai viskas suplanuota minučių tikslumu. Iš ryto mokykla, paskui leki į kokį koncertą, vakare repeticijos dar, o namie dar namų darbai laukia. Bet aš nenoriu ir negaliu tuo skųstis, nes pati susikūriau tokį gyvenimą, kuriuo galiu džiaugtis ir kuriuo galiu didžiuotis, nors ir kaip kartais tai išvargintų. O tai kam skiri daugiau laiko mokslams ar visgi kūrybai? Būna visaip. Kadangi mokslai mano pagrindinė pareiga, tai kartais reikia pirmenybę suteikti mokyklai. Bet kad ir kaip ten bebūtų, aš niekada neįdedu tiek savęs ir tiek širdies į mokslus, kiek įdedu į kūrybą. Ir tarkim, visai nesvarbu, koks paros metas būtų, jeigu aš jaučiu įkvėpimą, po mokslo aš visada atrasiu laiko savo mintims ir idėjoms suteikti pavidalą. Ar sulauki replikų, kad iš meno nepragyvensi ir tikriausiai reikėtų rinktis gal ką nors kitą ir visgi skirti daugiau laiko mokslams, tai kaip šiuo klausimu aplinkiniai reaguoja? Šiuo klausimu šeima mane labai palaiko ir galbūt netgi aš pati labiau save demotyvuoju su šitokiomis mintimis, kad iš muzikos aš nepragyvensiu. Ir kadangi dabar įpusėjau 11 klasę, reikėtų kažką, atrodo, galvoti apie studijas, apie rimtą profesiją. Ir todėl aš ir nežinau, ką pasirinkti, nes aš kaip ir galvoju, kad pas mane pačiai yra tas suvokimas, kad galbūt iš muzikos aš ne visada galėsiu pragyventi ir tai kaip ir nėra kažkokia užtikrinta profesija, bet užtikrinta profesija ir aš kaip tik bandau atsiremti į šeimą, nes jie kaip tik mane motyvuoja, kad eiktų tuo savo keliu muzikiniu, kad daryk tai, ką nori ir visada bus laiko kažką gyvenime keisti ir svarbiausia yra būti laimingai. Tikriausiai ne vienam laidos žiūrovui kyla klausimas, kaip pasiekti tą sėkmę kūrybinėme procese, ar apskritai siekiant bet kokių užduočių ar darbų, ką mes atliekam. Tai gal turi kokį nors vieną ar kelis patarimus, kurie tau padeda tuo pasiekti ir gal galėtum pasidalinti su jais? Nebijoti. Nebijoti eksperimentuoti, nebijoti neigiamų atsiliepimų ir komentarų. Nebijoti klysti, įdėti visą save ir svarbiausia nepamiršti, kad pirmas blynas visada bus prisvilęs. Aš kai dabar prisimenu savo tą pačią pirmą dainą, mane suima juokas.
Bet, pavyzdžiui, dabar aš jau esu pakankamai savimi pasitikinti ir drįstu pasakyti pakankamai patobulėjus, kad aš paleisčiau savo autorinių dainų albumą. Ir manau, kad svarbiausia yra tas tobulėjimo procesas ir visai nereikėjo prisibijoti. Na ir ką galėtum patarti pabaigai, ką patartum žiūrovui ar bet kuriam moksleiviui, kuris nori užsiimti kūrybą, bet bijo, yra nedrąsus, tai ką jam galėtum patarti? Atsipalaiduoti, nebijoti ir žinoti, kad jeigu nenori, ta kūryba gali ir nesidalinti, ją pasilikti savo, jeigu bijai neigiamų komentarų ar kažko panašaus. Jeigu nori kurt, pradėk ir kurk ir nieko nelauk, nes niekas tau nenuims galvos, kad tau kažkas nepasisekė, kažkas nepavyko ir iš tikrųjų kūryba suteikia gyvenimui daugiau spalvų. Taigi ačiū tau, Laura, kad šiandien buvai studijoje su manimi ir pasidalinai savo istoriją. Ačiū tau, Timai, kad pakvietei, buvo labai smagu. Taigi ačiū žiūrovams, kurie žiūrėjote šią laidą ir tikiuosi, kad Lauros istorija jūs paskatins eiti sėkmės link ir kad menai jūsų gyvenime užimtų kuo daugiau vietos, nes iš tikrųjų kūryba ir kūrybinė laisvė mus padaro stipresniais. Taigi ačiū žiūrovai jums ir susitikime po savaitės, tokiu pat metu. Iki.